my opinion, just my opinion, is this first way. To make a player that he doesn't feel pressure, even if we play for the World Champions medal. That's my way to try to do with the players and also with myself. Not the other way. I will put you on the pressure, that you train on the pressure, that you train on the, because pressure is something natural, and if I put more, I think I'm not going to do the player who can resist to the pressure. I must make the player who doesn't have the pressure. That's the better for me. So it doesn't have to be right, but that's my way. Profesorius nuomonė, tai jo požiūris yra, kad geresnis kelias yra nesudaryti to spaudimo ir kad jis nejaustų sportininkas to spaudimo. Nes jo nuomonė, jeigu tas spaudimas yra sudaromas ir vaikas negali tiesiog su tuo tinkamai kovoti ir jis neranda būdų, kaip tą pašalinti ir tą panaikinti, tada susiduriame su problemomis ir labai yra sunku jas įspręsti. Dėl to jo manymu yra geresnis variantas, kada tas spaudimas yra nesudaromas iš vis ir jis jo nejaučia. Nesvarbu, kokios tai svarbos būtų mačai, ar tai netgi ar pasaulio čempionato finalas, ar kitos svarbios varžybos, geriau, kad jis tiesiog to spaudimo nejaustų. Because you teach him that he feels the pressure, that he plays against pressure, and then how? Then you teach him that he must remove the pressure. But why don't you start from the beginning? That he removed the pressure, not the different way, if you understand me. Nes jūsų atveju būtent jūs sukeliat spaudimą ir tada ieškote kelių ir būdų, kaip tą spaudimą ir stresą pašalinti. O kodėl nepradėjus nuo kito kelio, kaip iš karto pašalinti tą spaudimą, o ne jį sukelti ir tuomet bandyti pašalinti. Bet jeigu, pavyzdžiui, yra žaidėjas, kuris, aš žinau, kad ateis tos varžybos ir jis garantuotai bus šito būseno, išsigandusio. Jis garantuotai bus, nėra, kad nebus. He say that, for instance, there is an example that one player of him, he know that for sure will come a competition and he will be scared and he's sure of that. So who is sure? He or player? Coach is sure. Both. But sure, and he will be scared. Okay, but you must work with him that he doesn't feel that scaredness. You know what I mean? It's not easy, of course. Maybe you will never make it. But I think that is the way of thinking. It's good. Jis turėtų dirbti su vaiku nuo pradžių, kad jis nejaustų to spaudimo. Because I don't want to come here to make some fuss for you and be afraid and drink some tablets and that I put pressure away. I want to come that I feel comfortable. That's the main goal. If your player can come into the bench, that he feels totally comfortable, that's the best result what you can do. Not that he's like this, okay, now we have mechanism, come here, I don't know, Dutch speaking. That's the problem already. You need a player who has not that problems. You know what I mean? That's the best. You will be very happy that that player goes in the tournament and say, oh, my coach, we go, we play, we fight. Not, you know what I mean? I think this is better. It's better to be held than you are ill and then drink the tablets, if you can. Tai jo nuomonė yra, kad vis tiek geriausias atvejis, kad yra skatinti ir stengtis kovoti su tokiais būdais, kad skatinti, kad jaustų vaikas pasitikėjimą, palaikymą ir kad kai važiuojam, vykstam į varžybas, kad jis ateitų ir matytų, kad treneris jo pasitiki ir visų 100% yra su jo, o ne kad ateitų ir jau jis jaustų tą baimę prieš ateinant, nes nežino, kokia irgi bus trenerių reakcija, kaip treneris jausis, tai tas skatinimas yra labai svarbus. But you know why is that? Believe me, this is the space where I can speak, I don't know, 30 days and it will be not enough. Tai yra situacijos, kurias galėčiau aptarinėti 30 dienų ir neužtektų laiko. Yes, but why is that player? He has problem with consequences, or he thinking he will win or he will lose.
That is the problem. The main goal is that you can, as a coach and as a player, that you can think, I will be not afraid, I will enjoy to play table tennis, and that is the main goal. If I can do this, I will be satisfied and happy. That is the main goal. If you can make this with your player and with yourself, then it's success. You know what I mean? It's not easy, but believe me, it's not so hard like maybe you think. Main goal is this. If I lose all the matches, I will be happy because I was not afraid. That's the main goal for me. If he can think like this, and you can think like this, then he will be relaxed, and he will play the best, not the worst. That's the good. But if he is relaxed, he will not want to win, maybe. Why? Relaxed is good. Yeah, Why he will not win? If he's afraid, he is he has... relaxed. Example, you play backhand, forehand, yeah, and he's relaxed. Okay, I will not move. Forehand make to win point. I will make backhand and mistake. No, you know? come on. Relaxed, it means that he's relaxed with the brain. But why did he slow? He doesn't move. He will fight, but relaxed with the brain. Yeah. Okay, And anyway, in a life... If they are relaxed, they are not fighting them. No. There's a different things. Why not? You can be relaxed and fight like animal. Maybe we will not get so deep in the discussion because I have to translate from now on. First, I will, visų pirma, aš išversiu, kas buvo pasakyta, tai profesoriaus nuomonė, reiktų bandyti išsiaiškinti irgi, kodėl tas žaidėjas taip jaučiasi, kodėl jis jaučia baimę, tą jaudulį, ar tai yra, kad jis per daug galvoja apie pasiekmes, tai dėl to jisai turėtų bandyti ieškoti tų problemų ir bandyti jas spręsti ir sudaryti sąlygas, kad žaidėjas taip pat jaustųsi patogiai, jaustųsi palaikomas, kad jis mėgautųsi tuo, o ne galvotų apie tą baimę. Ir jeigu vyks varžybos ir pradėti nuo to, kad jeigu jisai be baimės galės sužaisti, net jeigu ir jisai pralaimės, bet jeigu jis nejaus tos baimės jausmo, tai jau bus kažkokia pradžia. Jis pralaimės galbūt visus mačus, bet jis neturės to baimės jausmo, jau nuo to galima jis bus padaręs kažkokį tai progresą šioje srityje. Tai toks būtų dėstytojo tokia nuomonė. Prašau, dabar klausimas, Matai. Aš turiu vieną klausimą. Jis sakė, profesorius, kad žaidėjas kaip piktas susinerinęs, jis turi giliai įkvėpti, numalšinti emocijas ir galvoti apie taktiką, kažką, tačiau jis tikriausiai kalbėjo apie būtent varžybų. Jis pasakė būtent varžybų. O ką daryti, jei žaidėjas, dėkim, pačios treniruotės metu jis yra labai piktas ir susinerinęs ir jis pratimo metu nervuojasi ir matosi, kad jis negali to pratimo sudaryti, nes jis pastoja. Tai kai, negi per kiekvieną pratimą šį 3-4 kartus stabdysiu ir tu sakysiu giliai įkvėp, nusirami, kaip būtent šitą. His question would be, because you mentioned that in a match situation when the player is angry, that to take a deep breath, to release the pressure and to calm down. But what if it happens in the training sessions? For instance, the player is coming to practice, he's not feeling good, feeling angry, anxious, and how to act in that situation, because he cannot stop every exercise and say, yeah, calm down, release the pressure, and so on, because he behaved like... Yeah, he behaved not good. He maybe had some troubles outside the hall, so that's the thing. But how we should act in that situation? Yeah. Okay. When I start with the children, I put the rules, and they knew it from the beginning what they can do and where is the line. So I had no problem with my players. But for example, the new guy, that Ban, who is now one of the best in his age in Europe, he came with behaving like shit. I spoke with him first day. These are the rules. If you can respect the rules, okay. If you cannot respect the rules, for me, you can go out, no problem. And he stand like this, and everybody else behaved normal, and he has no space to behave on a bad way. And now everything is okay. Tai visų pirma,
žaidėjams pradedant, jau vis tiek, kai treneris pradeda dirbti su žaidėjais, jis turėtų, kaip ir anksčiau minėjom, nustatyti kažkokias ribas, taisyklės, kurias žaidėjai turėtų sekti ir jų negalėtų peržengti. Tai būtų pirmas dalykas, bet žinoma, susidūrus su ta situacijais, kaip pavyzdį pateikė savo sportininkų grupiai, visi žinojo tas taisyklės ir visi stengiasi jų laikytis ir elgtis, taip atėjo naujas žmogus, kuris irgi labai perspektyvus, labai talentingas ir jo elgesys buvo visiškai kitoks ir jisai peržengdavo dažnai ribas ir nervuodavosi ir pykdavo ir visa kita. Jis tiesiog su jo pakalbėjo, kad nustatė tas ribas, limitus, kurių negalima peržengti ir kurių visi laikosi. Kiti žaidėjai tai matė ir priėmė kaip normalų dalyką, o tas žaidėjas neturėjo kur dingti, kadangi visi tai suprato ir vadovaujasi to. Sako, jeigu tu nesilaikysi ar tau netinka tos taisyklės, tu bet kuriuo momentu gali palikti salę ir nesugrįžti. Tai toks sprendimas. All my players knows that I think, and I always tell them, the life is more important than table tennis. And from that point of view, you cannot behave like this. So I'm ready that you are not my player. He must feel that. If you're a coach who is afraid to say the player, you know, it's not good because he's afraid that he will be not with him anymore, then it's the problem. Then you have attitude problem. You have to put yourself that life is more important than table tennis. So behaving too. Visada jisai stengiasi savo žaidėjams įdiegti tokį principą, kad gyvenimas yra daug svarbesnis negu stalo tenisas ir jeigu žaidėjai jeigu jie tai supranta ir įsisavina, jie tikrai nesielgs blogai ir treneris turi taip pat jaustis stiprus ir atsakingas ir kad gali padaryti sprendimą ir pasakyti, kad tu nesi laukiamas, jeigu tu nesielgsi tinkamai, tai jeigu žaidėjas to negali priimti ir treneris negalėtų susitaikyti, jeigu žaidėjas išeitų, tai čia jau yra trenerio problema ir su tuo tiesiog kovoti paprastai. Ir pagrindinis principas, kad gyvenimas yra svarbesnis negu stalo tenisas. Prašau. Klausimas toks, ar gerai varžybų metu yra ruošti savo psichologinę būseną? The question is, during the competition, is it good to prepare for the mental, your mental awareness, your mental strength? Stipresnėm varžybom, kitom, lemiamom. Yeah, for the important competitions. I think not. I think it's not good. Here is what I wanted to say. This sentence. Emphasis physiological preparation for a certain match, what he said. Tournament or competition most likely create a counter effect, you know. In athletes, because such an approach is just causing all those brain stimulances that we do not want and which become destructive. What I mean, if we speak, you must be with mental strength, you must be, this is not good. We're preparing him on the wrong way. He starts to be weak. This what we do is all processing of practice, you know, to work on his mental strength, environment, what we talk, but before the match, he must be ready. If we make here that's preparation, he will feel, why? This coach is telling me this, I'm afraid. No, but you mean on the competition, not Yes. like during the match, but on the competition. Yes, Before the competition, I think it's not good that, to talk about it. Like it must be done Yes. a while ago. Before. Tai jis mano, kad tai nebūtų teisingas sprendimas ir čia kaip, kad turnyrų ar varžybų metu dažniausiai tai su būtent ruošimas psichologiškai turi vis tiek ruošimai yra pozityviai, turi priešingą efektą žaidėjui ir dažniausiai tai per daug yra stimuliuojamos smegenų veikla ir tai gali būti tarsi priešingas efektas, kuris gali būti kažkiek netgi destruktyvus, o ne priešingai
sužadinama ir padidinamas tas būtent atsakomybės jausmas. Jis galvoja, kad geriausia yra tai daryti prieš varžybas. Aptarti taktikas kažkokias prieš mačą, tai yra pakartoti netgi taktikas prieš mačą, viskas tvarkoja, bet psichologinis ruošimas turėtų būti. Bet aš turiu minėjau, kaip buvo ruošimas, tipo išeini varžybas ir tu duodi priešininkui specialiai išeiti į priekį, kaip forum, ir paskui vėliesi jį. Bet tai yra, skaitykim, silpnesnio lygio varžybos, o tu ruošiesi prieš stipresnį varžovą, kaip galiniai situacijai, kaip 7 setas, 5 setas, kur tu ten pralošinėjai 3-4 taškais ir stengiasi dasvyti šaltą galvą ir stiprinės nervodamas ir tai dėmesį nekreipia. What they did on the less important competition, they were trying to prepare for the more important competition by doing that, like you let the opponent to take a lead, and then you try to come back to take good decisions and so on. So this approach, what would you think? Is it good for? I didn't understand correctly on the tournament. Yeah, on the He will give him to lead. How? To lose the points. Yeah, by losing your points, you let the opponent take a lead by just playing passive. No? On the official tournament. On the tournament. Kad But you understand correctly. Nesvarbiose varžybose. Not important competition. That's the And then thing will be that is- important, you can stress Yeah. the situation. No, I don't have that approach. Because I No, think but what would you think? Is it Nes, a good way or not? Nes yra labai daug pratimų tokių treniruotės metu. Tu duodi priešininkui, kad jisai duod 3-4 taškais yra gale seto ir stengiasi pasivyti. Nu, yra tokių labai daug pratimų. Bet tai yra treniruotės metu ir nėra sudėdama tokio didelio streso. They were trying to use, because that competition was not important absolutely, so like especially at the end they let the opponent take a lead 2-3 points, and then you are trying to make a good decisions, to think cool and then to try to get back in the match. But they are practicing this in the practice and so on, but they wanted to try it at the competition because the competition doesn't have that importance like the other competition, to prepare for the competition, because it brings more stress, more responsibility. So then during the training, okay, so I to think bring more on the to practice is okay. That's my opinion. On the tournament, it's not okay. Because why? Because it's not fair play that you lose some points in mention. You know that you lose some points. That's the first thing. The second, what if you can lose on the tournament? So it means it's also like practice. So it's not big difference. Because if you give 5 points for the opponent, you can lose. So it's the same situation, and it's not sportly. You know what I mean? not sportive. Yeah, and it's not effect. Tai jisai sako, kad jo nuomonė treniruočių metu tai yra viskas tvarkoje, o kadangi varžybų metu gerai, tarkim, jeigu jos nėra svarbios ir jisai atiduodamas tos taškus, jisai gali ir pralaimėti taip darydamas, tuomet argi tai nėra, jeigu jam nėra tas svarbu ir jis gali pralaimėti, ar tai nėra tada panašiau, jeigu tos varžybos nėra svarbios, panašu į treniruočių procesą. Nes tai irgi vėlgi netampa svarbu, kadangi jeigu jis gali atiduoti taškus ir pralaimėti, ir tos varžybos nėra svarbu. Jeigu kitu atveju jis negalėtų tai padaryti. Ir kitų aspektų tai yra neteisinga, kad jisai atiduoda ir nėra sportiškumo principo, kad jis atiduoda tiesiog pralaimi tyčia tos taškus. Tai yra tiesiog pažeidimas sportiškumas. What I want to say, if you speak with your player before the match about mental strength, it's not good. You make him weak. Why? Because every people react. If you speak with me about this, so you don't believe me that I have mental strength. Why are you talking about this? So if I say to him, and don't be late, so he thinks, you think that I will be late. You know what I mean? So it's not good to speak about psychological strength, mental strength before the match. It means you don't believe me. Because I believe in you, that you have mental strength. Yes, I will not say to you, I know that you are mentally strong. But if I tell you 10 minutes before the match, you must be mentally strong, it means I don't believe you. And that's what makes players weak in mental strength. Jo nuomonė kalbėti su žaidėju apie vidinę stiprybę, apie psichologinį pasiruošimą prieš mačą nėra gerai, nes
daugeliu atveju žaidėjas tarsi pagalvoja, kad tu jo netiki ir kad jis yra psichologiškai pasiruošęs, kad jis nėra pasirengęs ir stiprus emociškai, tai tuomet tarsi sukuri priešingą efektą, jam nepasitikėjimą ir jis tada pradeda galvoti, kad jeigu treneris su manim kalba ir diskutuoja, tai reiškia, aš neatrodau psichologiškai stiprus ar pasiruošęs ir tas sukelia jam dvejopų jausmų ir abejonių jo pačiu. Tai jo manimu prieš pat mačą aptarinėti tą nėra geras sprendimas. I will just tell you one trick, what I use, what is with big affection. What is the best? The best is when your player hear that you said to somebody else, not to him, that he's mentally strong. If he hears something like that, my coach believes that I'm strong. Because if I say to him, he thinks always, you want to say to me, but maybe you don't believe in this. But when you say to somebody else, so mostly I do it when I'm together with him, that I say to somebody else, like, I don't want that he hear this, but I want that he hear that. And he's mentally better. It's one trick. Vienas iš tokių gudrybių, kurias galima panaudoti psichologiniai būsenai sustiprinti, tai yra pasakyti apie žaidėją, kad jis yra psichologiškai stiprus ne jam, o kažkam kitam, bet žinant, kad jisai tai girdi. Taip sukels tada jam tikrai pasitikėjimą savim, kadangi treneris jo pasitikė, jis žino, kad jis yra psichologiškai stiprus ir pasiruošęs. Tiesiog pasakymas jam pačiam tiesiogiai neturės to pačio efekto, kadangi jis galvos, galbūt treneris taip negalvoja, bet jis tik taip sako, norėdamas mane paskatinti. Ir kad aš tai iš tikrųjų taip jaučiuos, bet galbūt taip nėra ir jis iš tikrųjų taip negalvoja. Bet kadangi jeigu sakant kitam ir esant tam žaidėjui netoliese ir jis tą girdi, tada jis galvoja, treneris iš tikrųjų tikrai taip mano ir kad aš esu psichologiškai stiprus ir tas duoda tarsi tokį kaip ir papildomą koncentraciją ir nusiteikimą tam, kad esi psichologiškai stiprus ir pasirengęs varžybom. Okay, as you see, this was very interesting because this psychological is interesting to everybody. So in this moment now it's 12 o'clock and it passed and we still didn't, we have coaching, all coaching of this. I think in this subject we can discuss many hours. So, Houston, I suggest that we stop because I don't know, what do you suggest? Maybe I will come one more time in Lithuania and then I will speak about coaching. I don't know. What do you suggest? What do you think? Well, maybe we can see, or I don't know, maybe go through something in the practical later. We will see. Okay, I have a suggestion about coaching because it's interesting for everybody. They are coaches, of course. We are coaches. I think the practical session, I will try to do it not so long, and then on the end we can speak about coaching. Apie treniravimą, kadangi jis mano, kad visiems jums tai yra aktualu ir norite išgirsti, tai praktiniai dalykai jis siūlo, tai šiek tiek mažiau apimti praktinės dalies ir gale tada praktinės dalies pabaigoje pakalbėti būtent apie treniravimą ir aptarti šios klausimus. Ar visiems tinka? Gal pratęsim trečią dieną? The one guy proposed for a third day, just continue. Oh, okay, that was it. Thank you very much. Gerai, ačiū visiems. Pasimatysim po pietų.